Labą vakarą ir ačiū, kad žiūrite Lietuvos krepšinio lygą. Sveikinamės iš Vilniaus Lietuvos ryto arenos, kur šiandien rytas priima svečius iš Utenos Juventus. Ustaptė Lernas Butkevičius atmeta kamuolį atgal, Martynas Ekodas į kraštą, Mindaugas Girdžiūnas bando antrą kartą šiandien ir nepavyksta uždaryti greitos atakos dvitaškių. Martynas Ekodas įmeta kamuolį Travisui Petersonui ir šis gali pelnyti 3 taškus. Ieško Utenos Juventus komanda ir taiklus. O grįžtant prie Dino Pitos temos, tai tiesiog neturi tiek rotacinių galimybių. Jūs Lietuvos ryto gynėjas Ardus Bukjevičius į kraštą Mavrokė Palidžių, gauna kamuolį atgal, kerta po krepšiu, po nekokios kėlinio pradžios. O dabar Mindaugas Kupšas, vos man pasakius, kad... Mindaugas Girdžiūnas, 3 sekundės atakai, Martynas Ekodas atsako taip pat itin galingų dėjimų. Tiesiog nuostabiai ir apskritai pastaruoju metu ir konkrečiai šiose rungtynėse. Guščikas dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai atakuoja Karolis Guščikas. Čia pirmieji pelno taškus, o čia Arvidui Šikšniui kabina kamuolį Lidovis Bičkauskis. Dabar 5-asis skreimerio taškas, pražangos ten nebuvo prie Šikšnių. Travisas Petersonas persveria rungtynių rezultatą. Arnas Butkevičius, kuris dabar nepataiko metimo, perima kamuolį Arnas Butkevičius. Toli nuo krepšio priima kamuolį Kurnijenka. Randa Mindaugą Kupšą ir Mindaugas Kupšas. Dar 2 jo taškai. Karaliauja po krepšių ir kitoje aikštelės pusėje Girdžiūnas. Dar kartą 3 taškai, Travisas Petersonas. Šiaip triviali naujiena. Čia 3 taškai ir pražanga trivialios naujienos palauks Dino Pita. Jo aikštelėje jis nebepasirodys. Kaip profesionalas, kaip sakė, veikiausiai net kaip mėgėjas. Klysta ryto ekipa, Lidovis Bičkauskis užmeta kamuolį Karoliui Guščikui. Čempionate 104-92 toks buvo pastarojo mačo rezultatas. O dabar 3 taškai. Net jeigu ir pralaimės rungtynės, kurių dar aišku nepralaimės. Petersonas sumeta baudą 78-75. Pičkauskas iš vidurio aikštės. Metimo pataikyti nepavyksta. Utenos Juventus pralaimi Vilniuje po 2 pergalių prieš pajėgias komandas seriją. Įveiktas Neptūnas, įveiktas Panevežio Lietkabelis.